Toliau rodome panoramą. Populiariausiomis pasaulinės operos arijomis Marijampolėje prasidėjo penktasis klasikinės ir džiazo muzikos festivalis. Jo organizatoriai parengė 7 koncertus, kurie rengiami įvairiose miesto erdvėse. Pirmasis kamerinės ir džiazo muzikos festivalio koncertas dėl lietaus iš poezijos parko persikėlė į Marijampolės kultūros centro sceną. Joje pasaulinį pripažinimą pelnė sopranas Katerina Tretjakova. Gimusi Rusijoje, muzikos mokslus baigusi Lietuvoje, gyvenanti Barselonoje operos solistė koncertui pasirinko Pučinio, Mozarto, Guno, Čaikovskio operų, Leharo operečių arijas. Tretjakova koncertavo su Vytauto didžiojo universiteto kameriniu orkestru. Lietuvoje man visą laiką malonu padainuoti į Lietuvą, gaila, kad aš grįžtu nelabai dažnai. Dažniausiai aš po visą pasaulį koncertuoju, taip kad kaip laisvas menininkas, tai Vokietijoje, tai Ispanijoje, tai Pietų Amerikoje, visur. Pasirinkom populiariausias arijas, kad publikai būtų malonu, kadangi publikai visą laiką patinka, jeigu jinai pažįsta kūrinius. Festivalio organizatoriai parengė 7 koncertus, 4 iš jų – nauji tarptautiniai projektai. Pavyzdžiui, džiazo naktyje Vytauto parke pristatomas 5 muzikantų iš Lietuvos, Latvijos, Kanados, Šveicarijos ir Italijos bendras projektas – džiazas iš Amsterdamo. Galvojau, kad vėlgi išlaikyti Lietuva plus koncepciją – tai Lietuvos ir užsienio menininkų projektus. Ir visiškai paprastai gimė visos tos idėjas, nes įvairiapusiškumas – tai yra įdomu klausytojai, todėl tai norėjau išlaikyti ir pasirinkimas ir buvo, kad liktų muzika, klasikinė, džiazas, šokis, poezija, literatūra ir visi kiti žanrai. Penktą festivalį organizuojantį pianistę ir pedagogę Eglė Kasteckaitė sako, kad jos tikslas ne tik pristatyti įvairius žanrus, tačiau ir juos perkelti į viešasias erdves. Kosminė muzika skambės Vytauto parke, poezijos parke gyvenimas suksis tango ritmu, o ketvirtadienį skambės gitarų garsai. Prancūzijos kolektyvas ypatingas iš tikrųjų tuo, kad jie yra labai talentingas jaunimas, jie visi baigia Paryžiaus muzikos akademiją ir jie iš tikrųjų labai, kaip ir mūsų beje, irgi Baltijų gitarų kvartetas, irgi propaguoja tą gitarų kvarteto žanrą. Ir be galo daug yra suaranžavę įvairių klasikinės muzikos kūrinių, būtent gitarų kvarteto sąstatui. Ir būtent festivalyje išgirsime tik tai prancūzų kompozitorių muziką. Baigiamasis festivalio koncertas penktadienį poezijos parke. Žiūrovų laukia klasikos ir džiazo vakaras. Koncertuos styginių oktetas Artistiko ir Marijampolės meno mokyklos violončelininkai.